Ronaldas, ar esate milijonierius? Taip. Fuck mane. Tu rimtai čia? Žmonės fucking valga šitą pahliopkę blechą iš balos. A tu šitas sukščiau sakiniais. Ir tu drįsti sakyti, kad tu milijonieris. Tarp visi, tu būk milijonieris, bet tu pasikuklik tu. Supranti, ką tu padarėjai, ką tik tai. Pasakysiu dabar. Aš šitą teaserį įdėsiu dabar. Pasakysiu ne. O tu pasirink teisingą atsakymą. Ne, tai yra, tai yra... Tai tu dar ir melagis. Tu. Taip, taip. Šitą įdėjau į teaserį, žinau. Ok. Laidą remia Meistro namai.